mes paprasti žmonės įpratę matyti, kad dangui skraido nu, lėktuvai, cepelinai, bet čia garvežiai dunda. Lyduvėnai. Mano fonas yra baisiai negražus, iš kitos pusės labai romantiškas. Matot šitą namuką, kažkada tai gražiai stovėjusi ant gražių pamatų, o dabar nunykusi. Dabartinis miestukas, švarus, tvarkingas. Tačiau legendose ir praeitim nepaprastai ne tik gražus vizualiai, bet ir savo trim piliakalniais. Kaip nekaip, mažai Lietuvos miestukų arba gyvenviečių gali pasigirti. Taip, o čia pasirodo trijulė. Danutės kalnas, Barsukalnis ir kai kuris, nežinau net kaip kirčiuojamas. Kiekvienas iš jų juk buvo sukurtas tokių pat žmonių kaip mūsų. Netgi tais laikais, kai dar lietuvėlės nebuvo. Ir man labai įdomu, kad Barsukalnis turi legendą, kurios neturi Danutės kalnas, o legenda apie Danutę, kad kažkada tai ant šito kalno, tam piliakalnį, gyveno Danutė, toks vardas tos mergelės, išlydėjo į žygį savo mylimąjį. Ir būtent tas lydėjimo procesas liko pavadinime. Štai kodėl Lyduvėnai. Ji, kaip matot, graži ir poetiška. Tačiau aš šnekėsiu ne apie poeziją, o apie Lydos miestelį. Man teko pasidomėti merginų, kurių vardas yra Lyda, Lydija, Lydužė, atsiradimu. Ir staiga išaiškėjo, kad čia lietuviškas vardas. Nes Lyda, Lydumai, iš Lydi, stop, Lyda, vienas iš pavadinimų tai yra iškirstas miškas ir pasidarius plotmė. Va dar viena prasmė. Taip kad kuo toliau į mišką, tuo daugiau grybų. Bet kada iškerpi, randi vėl tai, ko ne kiekvienas grybas žino. Žiūrėkit toliau. Kaip ir kiekvienu atveju nagrinėjam bažnyčios istoriją. O bažnyčios istorija suvelta kažkokiom tai kautynėm katalikų ir liuteronų. Ir jeigu neklystu apie 1500 paskutinėjam dešimtmetyje, 97 metais ar kažkada, tai yra minima, kad jau stovėjo medžio mūro bažnyčia, patikslisiu, įvairiuose dokumentuose vis kitaip, lyg tai ji priklausė reformatams. Ir ilgą laiką vėl buvo neaišku, iki 1613 metų šitai tie metai jau yra užfiksuoti. Pirmą sykį Lyduvėnuose buvo pastatyta medinė katalikų bažnytėlė. Ji, nu, kaip sakyt, stovėjo ilgą laiką, mes apie ją taip pat mažai ką galim šnekėti, bet žinoma, kad iki kokių 1751 metų jai reikėjo pakaitalo, kad būtų pastatyta tvirta, graži, reikalinga ir, kai kur minima, kad jau reformatų buvusi mūrinė bažnytėlė jau yra griuvėsiuose ir tie griuvėsiai irgi ne visur randami. Va dabar priartėjom prie šitos bažnyčios atsiradimo. Žiūrėkit. Taip kad už nugaros matom statinį, kuriam yra aiškiai nustatyta atsiradimo pašventinimo data 1761 metai. Ir šnekėdamas apie tuos metus
Vėl nereikia užmiršti, kad po kiek tai laiko byrėjo mano Lietuvos Lenkijos valstybė, sakau mano, atsirado kita valstybė, taip pat mano, nes liepdavo taip vadinti caras. Ir kiek žinau, ir per pirmą krokusmetį, ir per antrąjį 1863 metų sukilimą kunigai neskaitė šitą valstybę sava. Ir buvo ištremtas klebonas, kuris skaitė anticarinius pranešimus per mišes. Ir 19-ojo šimtmečio pabaiga taip pat vibravo visokiais reikalais, galbūt iki šimtmečio pabaigos. Ir va, 20-ojo amžiaus pirmosiomis dienomis buvo prieita išvada, kad bokštelis yra labai jau nususęs iš anų laikų. Ir reikia pastatyti kaip reikiant bokštą, šalia stovėjus medinė varpinė irgi ne pati geriausia jau buvo apnešiota. Ir kurį laiką buvo pagalvota, kad reikia profesionaliai sutvarkyti tą mūrinę bažnyčią. Ir buvo suprojektuotas va šitas bokštas. Jį suprojektavo architektas Nikolajus Andrejevas, tarp kitko profesionalus projektuotojas. Ir, kaip matot, jame labai gerai jaučiasi šito neoklasicizmo bruožai. Ir jį pradėjo statyti, bet statyboj kažkas įvyko. Jeigu dar apačia šito bokšto buvo daugmaž palaiminta, su smailė atsirado konfliktas. Ir tas konfliktas vyko panašiai iki 1911 metų. Bet galų gale komisija numojo rankas ir štai matot senovinį atviruką su tuo bokštu. Tikrai ta smailė gana tokia masyvi ir trūksta elegancijos, kaip pačiame šitame mūro bokšte, apie kurį tik mes šnekėjom. Dabar žiūrėkit apie patį pastatą. Jūs pasižiūrėkit, kokia graži ir elegantiška baroko architektūra. Tiek savo piliorėse, tai pavadinčiau, baltą, tinkuotą ir šviesiai dažytą fasadą. Ir viršui gražiai užbaigtas tas trikampis frontonas, kurį taip pat būtų man atsargu šnekėti. Kodėl atsargu? Todėl, kad statybininkai vienaip matė, o 20 amžiaus vidurys interjerą pakeitė. Sukeitė altorių pusės, kur anksčiau buvo altorius, tapo įėjimas, o kur pasidarė įėjimas, ten buvo pastatytas altorius. Bet jau kita šneka, bet aš grįžtu prie architektūros. Toliau, matot, atsirado priestatas šitas mūrinis, kuris tapo dabartiniu įėjimu, nes anas pasistatytas bokštas jau pakeitė pačią mišių, pačią šventovės funkciją. Dar vieną daiktą noriu parodyti, kurį užmiršau papasakoti. Jog esam ne šventoriui, bet už šventoriaus didelės kapinės. Ir tos kapinės yra irgi ant šlaito. Ir ta sąšauka tiek tos šventos žemės, kur guli mūsų protėviai, tiek sąšauka su viešpačiu. Vėl tiesiog natūraliai susilieja. Aš vėl tampu poetas, bet negali būti poetas, nevaikščiodamas Dubysos slėniais ir vėl naujai supranti, iš kur atsiranda čia ir Česlovai Milošai, ir Maironiai, ir visi kiti. Matot mano lietuvėlė kokia įdomi. Ir toliau komentuojant šitą bokštą, jūs atkreipkite dėmesį, kad tas lenktas iš abiejų pusių bažnyčios kunelis, taigi yra senoji presbiterija.
taip, toje vietoje, kur buvo kažkada tai projektuotas altorius. Bet tas bokštas vėl padarė savas planybės. Ir dabar jau sunku nustatyti, kokios priežastys šito bokštą liepė pastatyti. Tačiau, kaip ne kaip, vėl jame matosi ir neužbaigtumai, netgi tie mūrė tos skylutės, tai yra pastolių stovėjusių liekanos. Matot, išstovėjo daugiau kaip 100 metų, o dar statybininkų darbas jaučiasi iki 21 amžiaus pradžios. Užėjus į vidų, vėl randi tai, ką ne visada galima pastebėti kitose bažnytėlėse. Bet šnekėkim valdiškai. Esam interjere, jis yra viena navis, tačiau kada pasižiūri dekorą, pajunti, kad įverti tai sunku netgi stilistiniu požiūriu. Bet apie dekorą vėliau. Kaip matot, tai yra 3 altorių bažnyčia. Toliau, presbiterija apvali, ne kampuota, kaip mes esam įpratę visur matyti, netgi viršus. Ir pats skliautas, plastiškai apvalus. Galima čia šnekėti apie baroko įtaką. Nors geriau pasižiūrėjus, pradedi galvoti ir apie liuteronų įtaką. Apie tą dalyką šnekėti. Man trūksta žinių mokslininkams. Taip pat jaučiasi žinių irgi trūkumas. Bet šnekėkim toliau. Pasižiūrėkit į kiek neįprastą, kurią aš minėjau, altorių dekorą. Tarsi senovės Roma kvepia. Iš kitos pusės mums tarsi neįprasti tie pusapvaliai viršaus stogelių užbaigimai. Ir visas tas reikalas susiveda į 1944 metų čia buvusį gaisrą. Ir tikrai po šito gaisro teko savo jėgomis šitą bažnytėlę atstatyti. Atstatyti tarybiniais laikais, neturint pinigų ir žinant, kaip valstybė visas savo intelektinės jėgas metė tam, kad nebūtų atstatoma. Pasižiūrėkite šitą lentelę. Šitos datos šneka pačios už save. Ir už stalinizmą, ir už Chruščiovo ateizmą mokslinį, ir už kitus ideologus, kuriuos mums teko, man bent teko savo gyvenime matyti, suprasti, klausyti ir kinkuoti galvą. Bet ne apie galvą kinkuosiu. Bet aš noriu pašnekėti kaip menininkas apie vienuolį Joną Bandžiuką. Bent tokia pavardė man teko skaityti mokslininkų pranešimus. Pasižiūrėkit, savo laiku dekoras, kaip minėjau, buvo kažkoks toks ar kitoks, tačiau tas žmogus, vienuolis, leidžia suprasti savamokslis, pabandė sukurti šį čia dekorą, skulptūrinį plastiką. Ir kaip nekaip, nepaprastai sėkmingai. Mes to lygmens menininkų pavardžių nežinom. Vieną kitą tautodailininką. O kada pasižiūri į tokį reiškinį, taip aš pasakyčiau, meninį, architektūrinį ar dizaino reiškinį bažnyčioj, nustembi. Juk šitą žmogeliuką, jis kurį laiką gyveno Šiaulių senelių namuose, aš asmeniškai, kaip sakyt, kažkada tai ranką spaudžiau, net nežinodamas,
kad spaudžiu šventam žmogui ranką. Jūs pasižiūrėkite dar sykį į apdailą. Ta pati papasakosiu dar kartą. Žiūrėkite. Taip, kad žiūrėdamas į savamokslio sukurtą architektūrinį ansamblį, sakydamas šitą žodį, nenoriu savus architektus įžeisti, bet kviečiu juos apsilankyti. Ir vėl pamatysit, kad šitame šešėlių žaismė, skulptūrų plastikoj, randam tiesiog dievišką supratimą, kas tai yra idėja, kas tai yra kūrėjas, kuris kūrė kompleksiškai, kuris kūrė, žinodamas, ką jisai kūrė, ne vieną daiktelį ir ne save nori įamžinti, o jisai žaidžia tą Dievo dovaną, kurią ne kūrėjas, nesupranto biurokratas, ieško būdų, kaip šitą dalyką sunaikinti. Todėl, kad įstatymas yra skirtas ne tik kasdienybei, bet ir vidutinybei, o vidutinybė baisi, nes visada teisi. Keletą savybių krenta į akis. Štai pasižiūri į vieną iš tų altorių. Matot, baltam, nepaprastai dekoratyviam fone stovi šventojo figūra. Šventojo figūra yra chromuota, spalvinė, o aplinka tik šešėliais gaubta. Atrodo paprastas sprendinys, klasikinis sprendinys, bet mokytis mums reikia, o ne jis iš kažkur tai mokėsi. Pasižiūrėkit į pagrindinį altorių. Ta pati sistema. Kryžius ir iš abiejų pusių šventieji. Tai yra spalvintos skulptūros. Ir visa aplinka tarsi debesys. Tik fonas yra tiems pagrindiniams akcentams. Ir šitas sistemingas bažnytinės dvasinės kultūros pavyzdys liko pavyzdžio ne tik suėjusiems tikintiesiems, bet ir mums kūrėjams. Dar pasižiūrėkit. Nepasakot apie Kristaus kančių seriją būtų neprasminga. Tačiau žiūrint į šituos bareljefus, teko nugirsti, kad jie buvo gaminti tytuvėnų vienuolyne, vienuolių. Mano supratimu, tai įdomi žinutė, kurią senukai arba menotrininkai dar patikslės. Kodėl? Todėl, kad tokį dalyką ne tik pagaminti, bet jį ir atlieti. Ir daugybė kitų industrijos, meno industrijos plonybių mums dabar jau užmirštų ir nežinomų. Lydėjo šitą kūrybinį procesą. Ir kiekvieną kartą, kaip šitą dalyką pamatai, nustembi. Darbo įdėta daug. Bet kad iš to darbo dar ir talentingumas spinduliuoja, būtinai atvykit į Lyduvėnų bažnyčią. Būtinai pasižiūrėti interjerą, ne tik išorės. Seni lyduvėniškiai dar mena, kad prieš karą, toj vietoj, kur aš dabar stoviu, čia buvo laiptai vedę po grindimis ir kad ten buvo kažkokios netgi du kambariai, ar ten kažkas yra su įėjimu. Dabar jau kai kas ir užmiršo. Ir kad tarybiniais laikais tik po karo, kaip pasakojo, rusai čia užlygino, padarė plokštumą ir pastatą padarė namu, o ne ta šventykla, šventovė, kuri buvo jin suprojektuota. Ir būtent vėlesnė šneka apie tai, kad altorius, kuris buvo vienoj bažnyčios dalyje, buvo perkeltas į kitą, buvo ne iš piršto laužta. Ir šnekėti apie ano laikmečio audras jau kaip ir pats laikas, nes niekas nebedraudžia
tylėti taip pat. O dabar pasižiūrėkit į klausyklas. Jos tikrai nematytos ir originaliai komponuotos sienoj, vieta, kur yra dvasiškis, sėdi, ir iš abiejų pusių įgilinimai, kur nu, žmonės, išpažįstantys savo nuodėmes, gali intimiai, tyliai ir akustiniu požiūriu gana saugiai šnekėti savo reikalus. Bet aš šnekėdamas apie kitus reikalus, tiesiog dar sykį noriu paplekšnot per istorinę sieną, kurią jau 2,5 šimtmečio, ir primint šitą ornamentiką, kuri, kaip malonu, primena, kad kažkada tai buvo visiškai kitas interjero supratimas. Ir kad dabartinis, aš kalbu dabar jau kaip tarybinis Chruščiovo laiko žmogus, man leidžia toliau šnekėti ir apie meną, leidžia toliau šnekėti ir apie to laikmečio dvasinę stiprybę ir gerą skonį. Nes anuo laiku taip pat geras skonis buvo šiandien jau suprantamas kaip kad blogo. 20 amžiaus interjeras vėl šneka ir apie šitą sakyklą, kuri yra šalia altoriaus. Juk visos senųjų bažnyčių sakyklos būna paprastai viduryje erdvės, kur susirinkę žmonės. Čia matosi, kad trupučiuką jau ir pakito ir altoriaus funkcija, kur visą laiką buvo šnekama nugara, o paskui prieki, ir pačio dvasiškio bendravimas su ta publika, kuri veidus yra atkreipus į pagrindinį altorių. O dabar dar noriu atsipdėmėsi, ko pats nepastebėjau toliu, kol man neparodė. Pasirodo du šoniniai altoriai, mums atrodo, kad jie yra simetriški, tai yra vienodi. O pasižiūrėkit, tik siluetai jų vienodi. O viskas skiriasi. Ir kolonų apdaila, ir stogo smulkmenos dengtos, ir netgi šitos dekoro plonybės, bet proporcijos tos pačios. Ir aš nekėdamas apie simetriją, aš matau asimetriją, bet nepastebiu jos. Įdomus vizualinis efektas, bet kaip gražu. Matot? Taip, kad apsilankę Lyduvėnų bažnyčios interjere ir pasižiūrėję į dekorą, jūs pamatėte Chruščiovo laikų baroką. Taip, taip. Tuos laikus, kada mane mokė gero skonio, tuos laikus, kada geras skonis ir ideologija kryžių kalną vertė, kada visokie vienuoliai ir davatkos buvo didžiausi liaudės priešai. Ir staiga žiūriu ir matau daiktą, ir matau epochą, apie kurią niekas nėra rašęs ir kuri mūsų užaugino. Ir ideologiškai pionierius kepdama, ir Chruščiovo baroką kažkur tai Lyduvėnuose, palikus mums tam, kad prisimintumėm, jog esam Lietuva. Ir už mus niekas šitos audrų planetoj nepastovės, jeigu mes patys tą nesuprasim. Lyduvėnai turi dar vieną įžymybę. Tai šitą garsųjį savo geležinkelio tiltą. Bet jis įdomus tuo, kad mes, paprasti žmonės, įpratę matyti, kad dangui skraido lėktuvai, cepelinai. Bet čia, į dangų pažiūrėjus, asocijuojasi, kad ne cepelinai skraido, o garvežiai dunda. Mums tai neįprasta, kada virš galvų praskrenda tai, kas nepriklauso skraidyti.
bet apie šitą tiltą nepasakot būtų nusikaltimas. Matot, savo laiku jis buvo, ko gero, pats didžiausias medinis tiltas Europoje. 1916 metais jį pastatė kaizerinė kariuomenė. Pasižiūrėkit į senasias nuotraukas. Štai jis jau baigiamas pastatyti ir matot antroji nuotrauko iš tos pačio kadro jau pastatytas ir dvi vėliavos pažymėtos. Taip, taip, to laikmečio Vokietijos vėliava – juodai, balta, raudona. Iš abiejų pusių statybininkai suėję savo šventę švenčia. Tolesnė to tilto istorija buvo labai trumpa. 1919 metais jis buvo padarytas jau metalinius, jį padarė vokiečiai. 1944 metais jį susprogdino vokiečiai. 1951 metais, 52 jau atstatytas Stalino laikais šitas tiltas buvo ir iki šio laiko jis sažiningai virš lydveniškių galvų praleidžia šituos sąstatus. Sąstatai važiuoja 43 metrus virš jūros, atsiprašau, virš upės lygio. O dabar viską pradėsiu iš naujo, todėl kad turiu užbaigti. Štai rodau, kaip buvo verčiamas, senovinė nuotrauka išlyko, medinis, 3 metus ištarnavęs tiltas, tikrai stebuklingas vokiečių kariuomenės statinys, ir daromas metalinis. Ir kai buvo pastatytas metalinis, vokiečiai pastatė Bismarko skulptūrą, kurią paskui mes lietuviai nuvertėm 1932 metais, bet tiesiu toliau Bismarko vardą, kuris nebuvo panaudotas, vokiečiai pakrikštijo šitą tiltą Hindenburgo vardu. Ne atsitiktinai Bismarką ir Hindenburgą aš paminėjau. 1919 metai. Mano lietuvėlė savanorių ginklais ginama. Iš vienos pusės ėjo vokiečiai, kurie buvo protingi, jeigu statė tokios tiltus ir turėjo Hindenburgus. Iš kitos pusės jo bermontininkai, kurie taip pat buvo profesionalai kariškiai. Tuchačevskis, Raudonoji armija, ėjo iš kitos pusės, o Želigovskis dar iš kitos pusės. Ir štai savanoriams berniukams teko atsimušti prieš profesinės armijas, profesionalų armijas, tik ką kariavusias profesinį karą. Ir pasižiūrėkit, kas gavosi. Kažkuris iš jų, ar Hindenburgas, ar Bismarkas, yra pasakęs tokios žodžius: su kuo Dievas? Jeigu ant mūsų sakčių parašyta Gott mit uns, Dievas su mumis, pas rusus boks nami. Kariuomenės kariauja, o Dievas su kuo? Tai tas atsakė: Dievas su tuo, pas kuriui geresnė artilerija. O dabar nesišaipykit. Šitie berniukai su šautuvais išmanytais pas vokiečius, užlašinius, padarė mano lietuvėlę. Nesišaipykit. Dievas buvo su mumis, kaip mes Baltijos kele buvom susikybę už rankų. Ir staiga pamatai, kad Dievas nesu tais, kurių pusė yra artilerija. Dievas su mumis, ne Gott mit uns.